Sveiki, su jumis aš Monika ir jūs žiūrite laidą apie Rytų Azijos šalis į Asia. Vieniems mes jau gerai pažįstami, o jūs turbūt radote mus tarp savo Facebook draugų pomėgių? Ne? Ne, žinau, jūs esate tas, kuris domisi senovės Kinija, kaligrafija ir kovos menais. Atspėjau? Ne? Ne, žinau, jūs esate tas, kuris žiūri per naktis japonišką anime arba korėjietiškas dramas. O gal jūs iš vis nieko nežinote apie Rytų Aziją? Ne bėda. Tam esame mes ir šį sezoną toliau stebinsime jūs naujienomis ir įvairiomis žiniomis iš Japonijos, Korėjos ir Kinijos. Taigi per vasarą pailsėjome, pakeliavome ir pasisėmėme žinių, o svarbiausia, kad mūsų komandos gretas papildė būrys linksmų ir įdomių žmonių, su kuriais susipažinsite jau šiandien laidoje. Taip pat, kaip grybų po lietaus pas mus prigausėjo ir prizų. Bet apie juos laidos pabaigoje, kaip sakoma, kantrybė dorybė. Deja, turime ir blogų žinių. Mūsų draugė ir jums gerai pažįstama Guoda išskrenda studijuoti Japoniją metams. Bet nenusiminkite, lauksime jo specialių video naujienų iš tiesiai iš tekančios saulės šalies, o šiandienos laidą pradedame reportažu iš Japonų kultūros namų ir pažintimis su kaligrafija ir dailininkė Dalia Dokšaitė. Jej! Vilniuje ant Neries upės kranto šalia Gedimino bokšto į Asia komandą šiltai priėmė Japonų kultūros namai ir jų įkūrėja Dalia Dokšaitė. Peržengus Japonų kultūros namų slenkstį plūsteli rytų dvasia, o svetinga šeimininkė atlapojusi visas namų duris atveria ir savo širdį. Dalia Dokšaitė žinoma lietuvių tapytoja, kurios gyvenimo kelias persismelkęs Rytų Aziją. Tai tikrai atrodo, kad atsirado lygiai spontaniškai. Atrodo, kad taip. Nes tai buvo visai nerealu. Na, mano laiku, reiškia, žmonės tai... Ir į Lenkiją nuvažiuoti tai buvo problema ir aplamai tai buvo svajonė, ko gero. O apie Japoniją tik nesvajojom, kadangi tai buvo visai nerealu man. Pirmoji Dalios pažintis su Rytų Azija prasidėjo atsitiktiniu pokalbiu traukinyje su Kurilu jūreiviu. O šiaip jis man siuntė labai daug šūkių porceliano ir gero porceliano, reiškia, sveiko, bet man tai, svarbiausia, tai buvo piešiniai ant to porceliano, kadangi tai buvo daiktai, kuriuos naudojo japonai, kurie buvo deportuoti iš tų salų ir palaidojo savo tos indus. O ten buvo piešiniai, sume tapyba ir kaligrafija. Aš jam piešdavau tam žmogui tos piešinukus, kopijas dariau, jis man siuntė porcelianą, tokie buvo kaip ir mainai, bet tėviniai. Labai įdomu. Kuiluose jie gyveno, japonai. Ir 400 metais jie buvo deportuoti rusų. Per vieną naktį jie turėjo išsikraustyti iš ten. Tai taip, kaip lietuvius trėmė kažkada į Sibirą. Taip, tai japonai liepė išsikraustyti. O jųgi ten salos tikrai, ten gyveno jau ne vienus amžius. Tai va. Ir jie tada, kad su tavim kiek gali panešti. Tai kai kas buvo į vandenį laidojama, gal galvojama, gal grįž. Kai kažkaip buvo tiesiog daužoma, jų buvo daužoma pačiu. Jo, kad nepalikti, kažkas buvo kasama į smėlį. O tas mano draugas iš Kurilų, jam labai yra įdomu, ten buvo jisai, kaip eidavo, sako rusai, naraskopki. Kasinėti tiesiog. O pati Japonija, ką pastebėjau, tikrai labai žavi lietuvius. Ir kažką mes labai visi artimai matome to Japonijai artimą mūsų kultūrai. Tai labai uždari turėtų. Taip, bet jeigu prisileidžia, kai būna vaikai, ne, bet jeigu jau po to tampa geriausiais draugais. Ne? Lietuvių tapytoja, baigusi Vilniaus dailės akademiją, po studijų dirbo scenografe Šiaulių dramos teatre. Vėliau kitose Lietuvos teatruose bei Lietuvos kino studijoje ir televizijoje, tačiau atrado save sumėje technikoje ir kaligrafijoje. Kaip jūs idėjų semetės? Jūs pati šiaip, pavyzdžiui, visas kompozicijas, visą išdėstymą, ar jums kažkas padėjo pati? Tai ne veltui scenografiją baigiau kažkada. Teisybė, labai pravertai iš tikrųjų. Taip. Teatras yra darbas, kur turi būti komanda. Jeigu komanda susišneka, viskas yra gerai. Tai tušą turim taip sutrinti, bet sakau, reikia per daug vandens, bet nesvarbu. Pasiruošiam tušą.
Bet teptukas irgi pakankamai, kad būtų kiek vandens jame yra aplamai. Labai teptukai įvairūs, o laikomas yra teptukas yra taip. Jau, taip pirštų. Pavyzdžiui, kaligrafijai dažnai vertikalus teptukas. Nuo paėmimo tušo priklauso linijos, vėlgi išraiška, kokia tau reikalinga. Bet baig su vandeniu, nes mažai triniau. Tai matosi kažkas. Pavyzdžiui, viena linija. O technika yra viena iš sunkiausių. Tikrai. Jinai yra ta minimalistinė technika, kur vienas potėpis ir jame visa visata. Dalia Dokšaitė yra surengusi virš 30 personalinių parodų Lietuvoje bei užsienyje, o Japonijos ir Kinijos parodose pelnė prestižinius apdovanojimus. Iki to paprastumo yra kelias ilgiausias, iki prastumo čia pat. Bet iki paprastumo tai ilgas kelias. O to ieškom, būtent ir einam tuo keliu. Galim pradėti. Aš Eglė ir nuo šiol jums pristatinėsiu anime žinias. Liūdnos naujienos. Vasaros pradžioje anime mylėtojų širdis sukrėtė žinia, jog globalaus pripažinimo sulaukusi studija Ghibli netenka vieno iš labiausiai nusipelniusių animacijos direktorių, prodiuserių bei režisierių Hayao Miyazaki. Direktorius jau ne kartą sakėsi ketinantis baigti karjerą, tačiau teigia, jog šį kartą nejuokauja. Šių metų birželio mėnesį buvo išleistas paskutinis kūrėjo darbas The Wind Rises. Dabar Hayao Miyazakis planuoja dirbti savo muziejuje, kuris skirtas būtent studijai Ghibli atminti. Aš norėjau nusiųsti žinią vaikams, kad gyventi yra verta. Ši žinia nepasikeitė. Visada norėjau nuveikti ką nors daugiau nei animacija. Yra tiek daug dalykų, kuriuos dar noriu padaryti. Interviu su Miyazakiu aprašo entertainmentweekly.com. Na kągi, nesmagu, bet labai nenusiminkite, nes 2014 metų vasaros sezonas anime atžvilgiu buvo itin gausus. Tad ateinančiose rudens laidose apžvelgsime šių metų žiūrovų mėgiamiausius bei daugiausia žadančius anime. Taigi, apie pirmąjį iš jų. Studija White Fox, pailsėjusi nuo Steins Gate prodiusavimo, apsiėmė ekranizuoti naują mangą Akame ga Kill. Istorija apie vaikiną vardu Tatsumis. Jis, norėdamas išgelbėti savo gimtąjį kaimą, užsibrėžė tikslą keliauti į sostinę ir ten tapti žymiu karvedžiu. Tačiau jo svajonės buvo sudaužytos, pamačius kokia sukirmijusi bei korumpuota esti sostinės valdžia. Netikėtai susikloščius aplinkybėms, Tatsumis prisijungė prie revoliucinių idėjų vedamų samdomų žudikų grupuotės Naktinis reidas, kurių pagrindinis tikslas – nuversti korumpuotąją valdžią ir grąžinti valstybę jos piliečiams. Šis anime pasižymi itin kruvinomis, tačiau įspūdingomis kovos scenomis, kurias lydi juodo humoro intarpai, sumažinantis tvyrančią įtampą. Autorius pateikia liūdną, bet teisingą korumpuotos visuomenės esmę. Kuo tobuliau kažkas atrodo, tuo tamsesnės paslaptys tai gaubia. Pagaliau studija A1 Pictures į interneto platybę sugrąžina daugelio pamėgto anime Sword Art Online antrąjį sezoną. Pavykus ištrūkti iš virtualaus mirtį nešančio VRMMORPG žaidimo pavadinimu SAO, pagrindinis veikėjas Kirito pagaliau gyvena ramų gyvenimą. Deja, neilgam. Aplinkybės vaikiną nuveda prie kito virtualios realybės žaidimo pavadinimu Gun Gale Online. Vidaus reikalų ministras pasamdo vaikiną ištirti šį naują VRFPS tipo žaidimą ir išsiaiškinti, kuo paremtas gandas, jog šiame žaidime egzistuoja žaidėjas galintis vienu virtualiu pistoleto šūviu nužudyti žmogų realiame gyvenime. Taigi, Kirito vėl tenka grįžti prie kvapą gniaužiančių išbandymų ir kovos dėl savo bei kitų žaidėjų gyvybės. Pasaulyje žinomos Aniplex studijos kūrėjų naujas darbo vaisius Zankyo no Terror. Šio anime veiksmas mus nukelia į šiuolaikinį Tokijų. Dėmesio centre teroristiniais aktais užsiimantis jaunuoliai, vienas į kitą besikreipiantis numeriais 9 ir 12. Jiedu prisidengia graikų mitologijoje pasirodančios mitinės būtybės Sfinkso vardu, vykdo grandinę iš pirmo žvilgsnio nesusijusių sprogimų miesto teritorijoje.
Į kovą su nusikaltėliais stoja iš atsargos pakviestas detektyvas Shibazakis Kenjiro, kuris pirmasis įmena jaunuolių užduotas mįsles. Prasideda pelės ir katės gaudynės, o jų žaidimo aikštelė visas Tokijo miestas ir jame esantis gyventojai. Šis siužetus stebinantis anime patiks tiems, kas išsiilgė psichologinės įtampos bei galvosūkių, kurie anime eigoje veda prie vis didesnių atradimų. Ši vasara buvo dosni ne tik veiksmo žanro, bet ir švelnios romantikos mylėtojams. Production IG studija pagaliau išleido populiarios šožio mangakos kūrinį Aoharu Ride. Mangakos Sakisakos Ijo darbai pasižymė švelnių akcentų iliustracijomis bei dramatiškais siužetais. Nors veikėjai geranoriški ir jautrus, jie taip pat užsispyrę, spontaniški bei drąsūs siekdami savo užsibrėžtų tikslų. Tai skatina susitapatinti su anime personažais ir nejučia patirti tai, ką patiria jie, o galbūt su pateikiamomis jautriamis situacijomis jau yra tekę susidurti realiame gyvenime. Šiek tiek apie istoriją. Pagrindinė veikėja Yoshioka Futaba turi kelias priežastis, kodėl nori iš naujo susikurti savo įvaizdį tapusi vyresniųjų klasių mokiniu. Dėl to, jog Futaba yra neapsakomai miela ir drovi, ji buvo stumta savo klasės draugių pradinėje mokykloje. Taipogi, po kelių rimtų nesusipratimų mergaitė nesuspėjo išreikšti savo jausmų jos pirmai meiliai Tanakai Kou. Vidurinėje mokykloje mergina stengiasi elgtis visiškai priešingai nei vaikystėje tam, jog jos naujos draugės nebeatsuktų jai nugaros. Tačiau Futaba vėl sutrinka po ilgo laiko sutikusi Kou. Jis jai prisipažįsta, jog vaikystėje jų jausmai buvo abipusiai, tačiau dabar viskas pasikeitė ir kelio atgal nebėra. Prasideda jaudinanti romantinė drama, kurioje atsiskleidžia dvi jaunatiškos istorijos – pirmosios meilės bei savęs atradimo. Na, o atšalus orams, siūlau jums va taip susisukti pleduką, pasidaryti kakavos. Ačiū. Ramiai savo atsisėst ir panaulaifinti. O kitose laidose pristatysiu ganėtinai ilgą hororo žanro anime sąrašiuką. Nežinau, ne taip pasakiau, bet vis tiek plana. Annyeonghaseyo, su jumis sveikinasi Zita ir pristatau jums rubrikoje, kurioje aptarsime pačias įdomiausias ir naujausias dramas bei filmus iš Rytų Azijos. Šį kartą jūs supažindinsiu su dviejomis korėjiečių dramomis. Pirmoji – ypatingo dėmesio sulaukusi ir itin didelį populiarumą pelniusi drama Pyoreso on Kide, angliškai vadinamas My Love from the Stars. Dramoje yra pasakojama apie Do Min-jun, ateivį, kuris atvyko į Žemę Joseon dinastijos periodu, bei turi neįtikėtinų sugebėjimų susijusių su jo regėjimu, klausa ir greičiu. Praleidę Žemėje 400 metų, jis įsimyli į žymę, tačiau šiek tiek neišprususią aktorę Chon Song-ji. Ir visgi, kodėl ši drama tapo tokia populiari ne tik Korėjoje, bet ir kitose šalyse? Yra svarstymų, kad tai įvyko dėl specialiųjų efektų, taip pat, kad veiksmų siužetas nėra tipiškas ir pasirinktas kitoks pasakojimo būdas. Na, ir žinoma, negalima pamiršti aktorių atlikusių pagrindinius vaidmenis. Pagrindinė aktorė Jong Ji-hyun 50-ajame Baeksang menų apdovanojimuose pelnė didįjį prizą, o savo kalbos metu aktorė Kim Soo-hyun laimėjimu visam populiariausią aktoriaus apdovanojimą pasiūlė tai pakartoti dar kartelį. 수연아 너무 고마워. 진심으로 너무 고맙다. 다음에 또 하자. Kita drama, kurią tikrai verta pažiūrėti, yra Iron Man, angliškai vadinamas Blade Man. Siužetas pasakoja apie bebaimį vyrą vardu Chu Hyung-bin, kurio vaidmenį atliko Lee Dong-wook. Personažas yra protingas, turtingas ir dygus, tačiau netikėtai jis išugdo gabumą užauginti asmenį savo kūną. Tuo tarpu mergina vardu Song Hye-kyo ir kurios vaidmenį atlieka Shin Se-kyung, nusprendžia paversti Chu Hyung-bin tikru žmogumi. 드라마 아이언맨에서 가장 주목해야 할 건 바로 이동욱 씨 몸에 돋아난 칼. 다들 기대가 크더라고요. 어디 팔, 다리 다 나오나요? 상체는 거의 다 나온다고. 정말요? 네. 사실 특수 제작한 수트가 있는데 촬영할 때 그걸 입거든요. 실시간이지만 칼 개수로 재봤는데 38개 정도. 정말요? 네. 그 수트 입고 촬영하면 제일 불편한 게 등받이는 이제 알려주시죠.
네, 계속 이렇게 했어요. CG도 따로 제작을 한 거고. 네, 입는데 한 2시간 정도. 아 정말요? Šias dramas sieja tai, kad abi yra vienodo žanro. Čia fantastika susipina su romantika. Tik pirmojoje galima rasti daugybę komiškų scenų, o antroji vardinama kaip veiksmo drama. Siūlau jums patiems pažiūrėti ir pasidalinti savo nuomonę su mumis. O šiandien aš su jumis atsisveikinu ir iki kito karto. Tikriausiai nieko nenustebinsiu pasakydama, kad bene pagrindinis Azijos gyventojų maistas yra ryžiai. Taigi ar kada nors susimąstėte, kaip jie yra sodinami? Mūsų naujoje rubrikoje Asia Online suteiksime jums galimybę išvysti Rytų Aziją mūsų Vytauto didžiojo universiteto studento akimis, kurie į šią šalis išvyko gilinti žinias. Taigi, o šiandien įspūdžiais dalinasi Zita, kuri pusmetį praleido Taivane. Šiais laikais sodinant ryžius yra pasitelkiama technikos pagalba, tačiau procesas yra tas pats. Plastikinės dėžės yra užpilamos dirvožemio sluoksniu. Tada šlapiamis ryžių sėklomis ir dar kartelį uždedamas dirvožemio sluoksnis. Dėžės su sėklomis yra išvežamos į laukus, kur kiekvieną dieną yra laistomos vandeniu, kad sėklos išdygtų ir ryžių stiebeliai būtų pakankamo ilgio, tokio, kad būtų galima sodinti jau į didesnius, užtvindytus ariamos žemės sklypus. Persodinant ryžius laukuose taip pat pasitelkiama technika. Tam naudojamas ryžių persodinimo traktorius, kuris vienu metu gali sodinti nuo 6 iki 10 eilių. Norintiems tokį įsigyti, kainas vairuoja nuo 800 iki 7000 litų, ar net brangiau. Na, o dabar lauksime, kol ryžiai užaugs. Rubrikoje Asia Online šiandien tiek ir iki kito karto. Kaip ir minėjau laidos pradžioje, turime jums dovanų, kurios gali atitekti vienam iš jūsų. Jums tai reikia pamėgti mūsų Facebook puslapį, jei dar to nepadarėte, ir pasidalinti šiuo video. Labai paprasta. O už tai padovanosime jums Vytauto didžiojo universiteto puodelį ir kitos VDU atributikos. Taigi, būkite aktyvus ir kito mėnesio laidoje paskelbsime nugalėtoją. Taip pat, jei turite pasiūlymų, idėjų, arba tiesiog norite pabendrauti, parašykite mums į asia.vdu@gmail.com arba Facebook paskyroje paieškos laukelį įvedę žodį e-Asia. Tai tiek. Šiandien viskas ir nesušalkite, nesusirkite ir, kaip sakant, nesakau ate. Sakau iki.